Labas. Noriu vėl pasidalinti, ką užsisakiau rugpjūčio mėnesį iš Link Living, kas mano šio mėnesio krepšelyje ir kokiais produktais džiaugsiuos. Jeigu gerai atsimenu, tai turėtų būti gana praktinė mano dėžutė. Tokia šį kartą. Taip, užsisakiau Tifso linijos skalbiklis, keista, atrodo nedidelis ir iš pradžių tokia, kai tik pradedam naudoti, galvojam, kad Link Living tai tik eteriniai aliejai ir aišku, norisi labai daug jų išbandyti, bet paskui po truputį labai smagu susipažinti ir su visais kitais produktais ir norisi to natūralumo, tikrumo, švaros įsileisti ir į visas kitas erdves. Nes norint net jeigu kad padėtų, mes negalim visiškai teršti savo aplinkos ir vidaus ir tikėtis, kad keli lašiukai mums padės viską išvalyti. O Link Living visi kiti produktai taip pat yra labai šauniai praturtinti ir jie yra koncentruoti, tai pradžiai ta kaina lyg ir gąsdina, bet po to pasižiūri, čia yra šio, tarkim, apie litrą čia to skalbiklio, jo užtenka 21 ir daugiau skalbimų, jisai yra parašyta 6 kart koncentruotas, tai aš tiek skalbiklius, tiek šampūnus, kondicionierius, indų ploviklius skiedžiu per pusę ir tikrai užtenka dvigubai ilgiau nei naudojant įprastus. Tai tada ta kaina visai normali atrodo. Taip, tada iš tų tokių irgi kitokių produktų negu eteriniai aliejai savo pasiėmiau Bloom prausiklį, nes kaip tik buvau pasibaigus ir reikėjo, o veidą prausti reikėtų tiek ryte, tiek vakare. Tai aš paėmiau Bloom, o dukrai paėmiau Orange Blossom, jinai jau išbandžiusiu beros 3 pakuotę. Pas mane prašo paimti. Tai čia jai dabar kas čia? Čia yra Šutran barzdos aliejus. Tai čia draugė paprašė. Jos vyras irgi naudoja jau ne pirmą ir dabar draugui parekomendavo, tai tokia reklama eina iš lūpų į lūpas. Mano vyras be barzdos, tai pati neturiu atsiliepimo apie šitą produktą, bet kas naudoja, tai tikrai labai geri atsiliepimai. Taip, tada dovanos, magnetukas ir dezinfekantas kelioninis, labai patogus. Ir dabar berods jau bus aliejai. Toliau. Taip, citronela, čia jeigu neklystu, tai turėtų būti iš tokio labai šaunaus rinkinuko, tuoj sužiūriu, kas čia taip. Taip, čia yra citronela, pipirmėtė ir levanda ir dar kažkas turėtų būti, man atrodo. Iš jų yra rinkinys šio mėnesio, tai tikrai dar galima poryt suskupti užsisakyti, nes su 15% nuolaida gaunasi 4 eteriniai aliejai. Taip, arbatmedis, 4. Tokie būtiniausiai vasaros eteriniai aliejai. Arbatmedis, pipirmėtė, citronela ir levanda. Tai tas rinkinys, dabar aš nepamenu, ten 40 keli eurai kainuoja. Tai buteliukas ten apie 10 eurų, tai yra tikrai labai gera kaina, o tikrai labai reikalingi. Tai levanda tiek nusiraminimui, tiek į difuzorių, tiek, aš tai labiausiai nudegimą man jinai, odos palepinimui, įvairius serumus ir praturtinti kremukus labai šauniai eina. Taip, citronela, tai yra kvapnioji citrinžolė. Tai eina tiek į kvapiklius įvairius namų, bet vasarą tai labai naudojau visom priemonėm nuo uodų ir erkių.
Ir šiaip labai gerai naikina kvapus ir dar aš ją labai mėgstu ant tų vilnos kamuoliukų į džiovyklę sulašinti, tai irgi kvapą pagerina. Pipirmėtė, tai turbūt mano šios vasaros top. Neturėjau tikrai ne vieną buteliuką ir visus subaigiau. Tai va, dar beje, esu paėmus ir 15 ml vieną buteliuką, nes tikrai labai einamas, ar tarkim persivalgiai kažkoks pilnumas, tai aplink bambą patepti lašiuką po liežuviu iš karto toksai lengvumas atsiranda, jeigu sloga irgi įkvėpi, atsidaro visos čakros, taip vadinamas, kvėpavimo. Jeigu kosulį ir dar kažkas, tai irgi lyžtelėjus irgi viską čia atidaro ir palengvina kvėpavimą. Tai aš tai labai pamėgau ir labai jisai man labai suėjo kažkodėl labai buvo reikalingas. Ir purškiklėm atsigaivinti. Ir kai buvo karštos dienos, tai lašiuką čia pasitėpi sprantną, tai tikrai labai, tai va, taip pipirmėtės. Ir arbatmedžio. Tai irgi įeina į tą rinkinuką, tai arbatmedį turbūt visi žino, kad ir dezinfekuoja, ir antibakterinis, ir ar paviršiam pavalyti, ar kažkas tai, tarkim, buvo sūnui kažkoks į nagą gavosi, ar nuspaudė ir pradėjo auginėti, palašinom ir iš karto tas pūlinukas jisai pasitvarkė. Gana greitai efektas yra. Tai ir labai daugelį receptų beje įeina arbatmedis, tai tikrai mėgstu ir naudoju. Dar vieną tokį pasiėmiau iš Plus linijos Citrus Fresh. Yra ir ne Plus linijoje, yra jisai ir įprastinis, ir yra Plus linijoje, tai čia į vandenį po lašiuką irgi labai skanu. Tai jeigu labai aš mėgstu šiaip tai citrinos eterinį aliejų, tai toks paprasčiausias, pigiausias turbūt variantas, bet kartais norisi to skonio įvairesnio, tai va Citrus Fresh yra kompozicija kelių citrusinių eterinių aliejų ir jo kvapas, skonis yra truputėlį turtingesnis ir labai geras. Tada dovana yra irgi čia šio mėnesio dovana. Perkant už 120 taškų, tai visi gauna eukaliptas radiatą. Tai eukaliptus tai turbūt irgi daugumą žinot, kvėpavimo takam naudojam ir esant peršalimam, difuzorių labai gerai įvairiam tepaliukam, daug kur įeina. Ir irgi dovana buvo, beros prie didesnio turbūt užsakymo, morkų sėklų eterinis aliejus. Tai labai odai tinkamas eterinis aliejus, labai naudingas palepinti odą. Jisai labai yra gerai, kai einame į saulę, tai palepinti tą, padaryti sveikesnę odą, bet ir po vasaros, kada oda yra įsausėjus, tai truputėlį įlašinti į augalinį kokį aliejų arba į kūno kremą ir taip irgi palepinti truputėlį odelę, tai yra labai naudinga. Tai toks šį mėnesį visai nedidelis, bet vertingas mano užsakymas.